Tai, žinot, aš tikroju tikos kodeksą, aš turėčiau vengti emocijų, asmeninių pasakymų, vertinimų, kalbant apie teismo sprendimus, tačiau aš pasakysiu, ką tai reiškia teisės taikymo prasme. Tai, visų pirma, šis teismo nuosprendis, apeliacinio teismo nuosprendis, įsiteisęs teismo nuosprendis, byloja apie tai, kad pirmosios instancijos teismas bylą išnagrinėjo iš esmės neteisingai. Kitaip tariant, yra konstatuota įsiteisėjusio apeliacinės instancijos teismų sprendimu, kad nagrinėjant bylą pirmosios instancijos teisme buvo padaryta aibė baudžiamo proceso kodekso, taip pat ir baudžiamo kodekso taikymo klaidų. Klaidos grubios, bjaurios ir esminės, nes dėl jų asmenys padarė didelę galybę korupcinio pobūdžio nusikaltimų, be jokio pagrindo buvo išteisinti. Tai būtų pirmas mano pasakymas, ką tai reiškia, na, teisės taikymo prasme. Antra, norėčiau pasakyti, kad, na, šioje byloje mes matom puikų teismų instancinės sistemos, kur yra sukurta taisyti pirmosios instancijos teismo padarytas klaidas veikimo pavyzdį, tai yra pirmosios instancijos teismo padarytos teisės taikymo ir aiškinimo klaidos buvo ištaisytos ir tokiu būdu ir tokiom pasiekmėm, kurias jūs šiandien girdėjote. Trečia, ką dar norėčiau pasakyti, tai šis įsiteisęs apeliacinio instancijų teismo nuosprendis yra labai svarbus nekaltumo prezumpcijos prasme. Priminsiu, kad nekaltumo prezumpcijos nėra taip, kad asmuo laikomas nekaltų tol, o jo kaltumas nėra įrodytas įstatymą nustatytą tvarką ir pripažintas įsiteisėjusio teismo nuosprendžiu. Tai ponų, kurie buvo patraukti kaltinamais iš šioje byloje, kaltumas įstatymą nustatytą tvarką yra įrodytas, jų kaltė yra pripažinta įsiteisėjusio teismo nuosprendžiu, tai visi šitie ponai, kurie buvo patraukti kaltinamaisiais, kalbant paprastai, žmonių kalba yra nusikaltėliai. Tai, o ponas Raimondas Kurlianskis, ponas Eligijus Masiulis, taip pat ponas Vytautas Gapšys, ne bet koks nusikaltėlis, o sunkus, nes, kaip jau minėta, įsiteisėjusio teismo nuosprendžiu yra pripažinti kaltais padarę sunkius korupcinio pobūdžio nusikaltimus. Tai ne mano nuomonė, pabrėžiu, tai yra teisinis faktas, žvelgiant į šią situaciją nekaltumo prezumpcijos prasme. Na ir ketvirta, ką aš jums norėčiau pasakyti, teisės taikymo prasme, kad, na, teisinė realybė šiuo metu yra tokia, kad mes turime už sunkias korupcinės veikas, už sunkius korupcinius nusikaltimus, kurie buvo padaryti įstatymų leidybos srityje, daugumą jų turime nuteistus 3 juridinius asmenis. Tai vienas jų Lietuvos visuomeniai nusikaltimo padarymo metu buvo žinomas, kad koncernas, UAB koncernas MG Baltic, kurį teismas pripažino korupcinių veikų kaip ir užsakovų, tai buvo veikta jo naudai ir interesais. Ir turime kitus 2 asmenis, juridinius asmenis, kurie pripažinti už eilę sunkių korupcinio pobūdžio nusikaltimų, tai yra juridinės partijos, viena iš jų nusikaltimo padarimo metu Lietuvos visuomeniai buvo žinoma kaip Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis, nu, kita tokiu pat vardu, kaip ir veikia dabar, tai yra darbo partija. Tai iš manęs yra tiek, kiek aš jums norėčiau pasakyti, be savo jokių komentarų, pridėjimų, vertinimų, teise tokia aš nesinaudosiu. Kaip dalies jūsų skundas patenkintas ir pagalvosi daugiau? Žinot, pasakysiu taip, kad visus atsakymus, taip pat ir oficialią prokuratūros poziciją, kuri, matyt, galėtų būti pateikta kitų būdų ir formatų, ypač kalbant apie tai, kad aš viso nuosprendžio neskaičiau, girdėjau tik tais motyvų ir argumentų santrauką, galbūt visuomenė bus pateikta per 3 mėnesius po šio sprendimo paskelbimo dienos. Prokurorė, na, kadangi ir paštai sako, kad žmonių paprastai pabaiškinant, tai ir dabar žmonėm paprastai įsigaliojo teismo sprendimas. Įsiteisėjo paskirtos laisvės atėmimo bausmės. Kada jie bus
būti, sulaikyti. Tai priminsiu, kad teismas pasakė, pataisykit mane, jeigu kažką suklysiu, nepažodžiu, tai yra, kad laisvės atėmimo bausmės pradžią skaičiuoti nuo tada, kada nuosprendis bus nukreiptas vykdyti, o nuteistieji bus sulaikyti ir pristatyti į laisvės atėmimo įstaigas. Tai procesas turėtų būti toks, kad paskelbus nuosprendį, teismas imasi priemonių nukreipti į nuosprendį vykdančią instituciją. Prokuroras šiame procese dalyvauja, jisai turi pasižiūrėti, kad nuosprendis būtų laiku ir tinkamai nukreiptas vykdyti. Na ir po to įsijungia kitų institucijos ir jų veiksmai, matyt, bus tokie, kad tos ponus, kurie šiandieną matėm laisvėje, kažkurio tai laiko matysime nelaisvėje. Bet po maždaug kokio laiko? Įstatymas kalba, kad nuosprendis turi būti nukreiptas vykdyti per 3 dienas nuo jo paskelbimo. Tai aš vis negaliu atsakyti, tai, bet aš manau, ilgai laukti nereikės ir atsakymus iš tuos klausimus jūs gausite kitą arba dar kitą savaitę.